Sveiki visi. Aš vėl žvejybai. Ir šiandien esame atvažiavę į mano mėgstamą kimba. O, turim. Mano mėgstamą tvenkinį, kur visada atsidarau pavasarį su karšiais. Ir aš manau, kad mes turime karšį. Aha. Tai va, kebrytė. Gaudau savo mėgstamą tvenkinį. Ir galit pamatyti pas mus Fishing Visual YouTube'ės kanale. Pratas metais aš čia atsidarinėjau, irgi pagavau. Tai šiemet irgi mes turim karšį. Jėga, kebra, traukiu. Nedidelis, bet kiek jėgos pavasarinis. Gerai. Sportuosim. Opa. Nedidelis, puskaršis. Kaip čia matosi, va. Nedidelis. Bet yra. Gražiai. Įlupyti. O. Nedidelis, bet smagus. Va, jebra. Atsidarėm. Viskas jėga. Jūs stebėkit. Žiūrėkit. Ir mėgaukitės. O mes toliau gaudom juos. Nu ką, atvažiavom prie tvenkinio. Pasižiūrėkit. Aplinkui kaip kas. Einam, pasižiūrėsim arčiau krantų. Iš tikrųjų labai smagus tvenkinukas. Smagiai čia galima praleisti laiką ir pagauti geros, smagios, stiprios žuvies. Žuvies tai čia yra įvairios. Tiek, kad gaila. Labai daug kas tempia iš čia ją maišais. Va, kas labiausiai nepatinka. Tempia čia hebra. Patikėkit jis manim. Tempia labai daug. Šiaip sakau, labai smagus tvenkinukas. Netempkit, paleiskit. Kiekvieną kartą atvažiavus, kiekvienais metais atvažiavus, pagausit vis daugiau. Palikit ir vaikam. Anūkam. Pagavom, paleidžiam. Nu, jeigu reikia, ant stalo pasiemam vieną kitą. Aš šiaip siūlyčiau visiems paleidžiu vykį. Tai va, kas čia dar man labai nepatinka, nes turim tokį krantą. Ir čia yra pelkė. Ten anai pusė matau žvėją. Ir čia tai pelkė labiausiai mane nervuoja žvejoti. Apžiūrėjom. Greitai atsivaro mašiną arčiau. Viską pradedam krautis. Ir ruošime žvybui, nes jau yra pusė 12. Tai reiktų kuo greičiau viską pasidaryti ir pradėti. Realiai kibimai čia būna visada ant vakar. Tai va, jūs stebėkit, žiūrėkit. Biškį teka pasidarbuoti ir pastatyti šitą reikaliuką. Vo. Dabar labai normaliai eis užlipti ir pasistyti platformą. Nes daug kartų esu čia palikęs guminių kojinių ir po to tekdavęs įdėti su šlapiom kojom. Žodžiu, eisim maišytis jaukus. Kol jaukai brings, statysimės platformą. Toliau įsirenginėsim savo žuklavietę vietą. Vieta tai atrodo. Taip. Tašės, įrankiai, pati vieta. Ir pradedam po biškį ruošti jauką.
susirišom sistemėlę ir mums reikia prasiskanuoti dugną. Nu, faktas, kad vieta yra žinoma, bet šiemet iš tikrųjų buvo labai, labai geri potviniai ir čia į tą tvenkinį eina upelis. Ir aš kiek mačiau iš žolių, iš aplinkų, iš tikrųjų irgi buvo neblogai patvinę ir reikia pasižiūrėti, kad ant dugno nebūtų kažkokių šakų prinešta, kelmų ir panašiai kliūnių. Tai tam mes naudojam skanavimo svarelį, ežiuką 45 gramų, tai numetam, prasitraukiam ir tada žiūrėsim kaip čia kas. Nu nežinau, bandysim kažką žiūrėti. Kažką bandysim. Jau ką, gal jeigu nieko nebūtų, reiks staigiai persikrausyti kažkur kitur. Bet kaip nenoriu krausytis tiek daug šmutkių. Žiūrėsim. Žodžiu, šėrimą pradėsim su šitą didelę šėryklą. Šį gylis labai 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 mažas, mažesnis negu pernai. Nors vandens lygis toks pat, tai kuo mažiau padažytą vandenį, dvi šėryklas. Ir vieną pamėginsiu papurtyt tik pasiekus vandenį paviršių. Bet kažin ką bus naudos, nes jau sakau čia. Esu labai, labai nustebęs. Nu ką, hebra, pirma žuvis. Iš metrą gylį. Žiūrėsim, kas čia per žuvelioks. O, kuoja. Pirma žuvis. Jėga. Ką mes čia turim? Koja. Turim kažką. Turim kažką piktą. Kažkas, o, čia bus raudė. Piktą. Ne? Jo. Graži raudonas sparnė. Pamėginsim kelti. O. Prašau. O, hebra, dabar tai turim. O dabar tai turim. Nežinau ką, bet yra ger žiauriai. Žiauriai turim gerą kažką. Turim žiauriai gerą kažką. Nelenda, nenori lyst. Žiauriai kažką turim gerą.
Nu ką, hebitai, žinokit, įkaliam karčiai, įkaliam karčiai. Įkaliam karčiai, palaukite. Opa, pa, vyrukai. Opa, pa. Žiūrėkit. Turim karščių. Va, kaip rytė. Koksai grožis. Grožis pagaliau atėjo. Gražus. Super. Na ką, tik atvažiavus prie tvenkinį ir praskanavus dugną, tai iš tikrųjų išsigandau, nes apie metrą gylė tai yra. Pradėjus jaukinti, už 5 minučių iš karto atsiliepė žuvis, tai buvo kuoja, po to sekė dar kokias 4-5 kuojas. Tada raudę pagavau ir sugalvojau pamėginti uždėti slieką visą mišlinį ir užkaiščiuoti, užklipsuoti dzik. Ir už metus, nei praėjus, nei 3 minučių, taip cik, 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 galų nelabai atsargiai. Dariau kirtimą ir kaip matėt, gražus, gražus karšis. Tai visgi eina pagaučia jų. Nereik bijot to metrą gylį ir žiūrėsim, kas toliau bus. Biškį pakarpysim sliekučių karšiui. Sakai, jeigu gaudai, gaudai, pamatai žuklavitai, kada atsistoji karšį, karšis, tai reikia duoti mėsos jam. Duoti pavalgyti, kad išlaikyti jį. Mes biškį pakarpysim. Ir pažiūrėsim, ar pavyks šitas bajeris, ar ne. Kebra, dabar tai yra. O, o, o. O dabar tai turiu. Dabar tai kebra turiu. O dabar tai turiu. Jeigu ištrauksiu, bus geras. O čia tai kažkas ir nerealaus. Baisiau negu prieš tai buvo. Jeigu man pavyks jį išprašyti. Ten yra daug liuvinių. Bandau temti šį. Opa, pa, kaip rytė, va čia tai yra. Va čia tai turiu. Pasikinkęs, gerai išėjim iš kliuvinių. Opa, pa, pa, pa. Svarbiausia, nei žolės jėčiu neįleisti. Tik nei žolės, va gerai. Opa. Pop, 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 pop. Neiki žuolės, neiki žuolės. Neiki žuolės. Ateik čia. Ateik, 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 ateik. Ateik, ateik. Opa. Turiu. Turiu, hebra. Turiu. Yra, yra. Yra. Opa, pa. Pažiūrėkit. Koks. Turiu. O, prašau.
Prašau. Dar vienas. Gražus, fantastika. Superinė žuvis. O jėgos kiek. Jėga, leidžiam atgal. Nebuvau paspaudęs. Dar vienas kebra. Nebuvau paspaudęs, kad įrašyt. Opa. Prašau. Dar vienas, trečias. Super, super, super. Jėga, atsidarėm. Be to noriu padėkoti Andriui su Alma. Ačiū už palaikymą, jūs nerealus. Turim. Turim karšiuką. Bet nedidelis. Bet turim. Yra į paviršių įsivedėm jau. O gal ne karšiuks. Bet kiek jėgos. Ne, hebra, ne karšis. Ne karšis. Ko pas ką čia tiek jėgos yra? Uhuhuhu. Uhuhu. Jūs tik pažiūrėkit. Jūs tik pažiūrėkit. Jūs tik pažiūrėkit. Kokia raudė. Kokia raudė. O, graži. Jėga. Kas čia toks piks? Opa, koja. Nu. Ateik. Koja. Šalta visa. Op. Baigis mūsų jaukas jau į pabaigą. Baigsis ir mūsų žvejyba. Nu, ką mes čia turim. Vėl bus koja. Aš kart paviršį įsivarėm.
Ant vakaro kojas didėjai. Mums reikia karščio. Mums reikia karščio. Kažkur matomai karščiai ir pasitraukė. Nors ir slieko dedu. Gal per daug? Net nežinau. O man kiekviena žvejyba tai yra kaip į mokyklą, kiekvieną pamoką, tu kažką naujo sužinai, išmėgini ir po žvejybos kažką išmoksti. Dėl to ir yra įdomu žvejoti, nes kiekvieną kartą reikia mąstyti, kaip pagauti tą žuvį, jeigu tai pateis pastovai užmesi. Ir kips jinai, kips trauksi, tai, nu, kreit atsibos, automatiškai tokie žvejys pats netobulės. Aišku, vieni nori patobulėti, kiti gerai praleisti laiką, kiti šiaip pabėgti nuo namų, atitrūkti. Va, ką pastebėjau, tai ant vakaro kibimai retesni. Bet kai koja kimba, tai jinai kimba kietai. O kažką turim. Vedžiu su sliekais ir žiūriu. O, kas čia dabar? Žiūriu galūnę. Vaikšta. Pažiūrėsim, ką mes čia turim. Ką čia toks per piktas žuvis. Žuvint. O, karščius. Karščiuks. Piktas. Nedidelis, bet yra. O, super. Nu ką, chebrytai, baigiam šiandieną savo žūklę su šitą žuvim. Tai atidarėm spavyką po puikiausiai. Ką, trauksim laukant sietą ir žiūrėsim, ką pagavom. Paskutinė žuvikė, koja. Biškis veri.
Na ką, bičiuliai, belika mums paleisi žuvį. Tai žvejyba užskaityta, atsidarinus pavyko, 110%, viskas tvarkoj, gražios žuvis, smagiai praleistas laikas. O jums didelis ačiū, kad žiūrite mus, neužmirškite prenumeruoti mūsų YouTube kanalą Fishing with Style, pakomentuoti, paspausti like ir pasidalinti su draugais. Na o ką, paleidžiam žuvį ir iki kitų kartų. Iki, bičiuliai. Nesuplyš, bus gerai. Patrauksim biškį platformą. Kamera. Na. Ir paleisim žuvį. Op. Viskas, namo. Super, kebrytė. Liuks. Fantastika. Varykit žvejoti. Pagaukit daug gerų žuvų. Iki susitikimo. Iki.